Jan Gunter, Vaginos Biblija. Vulva ir vagina. Kaip atskirti faktus nuo mitų. Kitos knygos. Ištrauka. Vaistai ir intervencijos. Kanapės 20 skyrius. Gydymas kanapėmis vis plačiau įteisinamas, tad neturėtų būti keista, kad jos rado kelią ir prie vaginos. Kai kurios moterys teigia, kad kanapės pataiso seksualinius pojūčius, konkrečiai didina aistrą, orgazmą ir pasitenkinimą. Kitos domisi, ar vaginaliniai kanapių preparatai negalėtų sumažinti mėnesinį skausmą, dismenorėjos arba dubenų dugno raumenų spazmo. Kaip ir kitų šaunių naujovių atveju, čia prie bazinių biologinių žinių pridedama truputis gryno mokslo ir daugybė triukšmingos reklamos. Visiškai neprieštarauju, kad kanapės būtų įteisintos, bet nesu ir nepagrįstų pareiškimų ir nestustuotų produktų gerbėja. Produktų, apie kurios trūksta patikimos informacijos, negaliu rekomenduoti. Pagrindinės žinios. Kanapė yra augalas, lotyniškas jo pavadinimas Cannabis sativa. Jame yra daug farmakologiškai aktyvių sudedamųjų dalių, bendrai vadinamų kanabinoidais. Pagrindinė psichiškai veikianti sukelianti apsvaigimą sudedamoji dalis yra tetrahidrokanabinolis (THC). Kitas gerai žinomas kanabinoidas – kanabidiolis arba CBD, kuris nesvaigina. Be THC ir CBD kanapės dar yra mažiausiai 60 skirtingų kanabinoidų. Daugelis tiki, kad CBD mažina skausmą, nors duomenys kitokie. Galime tikėtis, kad legalizavus kanapes atsirastų daugiau tyrimų apie įvairių kanabinoidų poveikį skausmui. Pagrindiniai kanabinoidų receptoriai yra CB1 ir CB2. Mes turime kanabinoidų receptorius ne todėl, kad mes vartodami kanapės, tačiau todėl, kad mūsų organizmas gaminasi savus endogeninius kanabinoidus, vadinamus endokanabinoidais. Pirmas 1990 metais aptiktas endokanabinoidas buvo pavadintas anandaminu, iš sanskrito kalbos ananda reiškia palaima ir džiaugsmas. Pasigamintų endokanabinoidų mes nekaupiame į raumenis pagal poreikį. Kai kas nors mediciniškai nekanka ištirta, vadovaujasi posakiu, mes nežinome, ko nežinome, kanapės labai ilgai buvo uždraustos, todėl mažai tyrinėtos. Dar labiau viską komplikuoja, kad endokanabinoidinė sistema, kitaip sakant, kaip veikia mūsų natūralūs endokanabinoidai, yra sudėtinga ir dar gerai per prasta. Endokanabinoidinių receptorių yra gimdoje, kiaušinėse, kiaušintakiuose, pilkotoje odoje, ant vulvos ir raumenyse. Ant endokanabinoidinių receptorių yra vaginoje, dar nežinoma. Akušerijos ir ginekologijos požiūriu endokanabinoidinė sistema svarbi apvaisinimo ir nėštumo metu, tačiau gali turėti ir kitokių funkcijų. Kokios įtakos kanapės gali turėti seksui? Dalis moterų tvirtina, kad kanapės sustiprina jų seksualinius potyrius. Kaip tai veikia, dar neaišku. Yra kelios hipotezės. Kanapės paskatina kraujo pritekėjimą vaginoje ir smegenyse, sustiprina nervinius signalus, tai ir įjungia cheminės medžiagas, signalizuojančias, kad gerai jaučiatės. Arba sumažina nerimą ir padeda moterims seksualiai atsipalaiduoti. Vartojant kanapes pasireiškus tachikardiją, širdies ritmo padažnėjimas gali sukelti moteris susijaudinimo pojūtį. Yra ir placebo tikimybė. Tikėdamasi, kad kas nors padės užsivesti, tuos lytinius santykius galite visai kitaip vertinti. Jeigu kanapės išties veikia seksualinę funkciją, tuomet svarbu, kaip jos veikia, nes jei kanapės veikia smegenis, nėra jokios prasmės jų vartoti per vaginą. Norėdami geriau suprasti galimą kanapių poveikį moters lytiniai funkcijai, grupė mokslininkų tyrinėjo, ar mūsų natūralūs endokanabinoidiniai skatina susijaudinimą ir fizinius požymius. Tyriamasis vaginas buvo įdėti prietaisai, matuojantis vaginos aprūpinimo krauju, stebint neutralų filmą. Ar jūra, ar paukščiai, tikrai nenoriu pasakyti, kad paukščių stebėjimas ar stebėtojai yra nuobodus, o vėliau erotinė. Buvo išmatuotas 2 natūralių endokanabinoidų lygis kraujyje. Tyrėjai tikėjosi, kad jis pakils. Tačiau susijaudinus ir atradus susijaudinimo ženklų vaginoje, endokanabinoidų lygis kraujyje iš tiesų nukrito. Šis tyrimas įdomus, nes susieja endokanabinoidų sistemą su fiziniu susijaudinimu, tik neteigiama prasme. Tyrimo autoriai pabrėžia, gerai žinomas reiškinys, kad vartojant tam tikrą medžiagą lytinio susijaudinimo pojūtis didėja, nors fizinis susijaudinimo požymių iš tiesų sumažėja. Geriausias pavyzdys – būtent taip vyksta vartojant alkoholį.